Šiandien dažysime kiaušinius su žarelėmis. Mums reikės karšto vandens, dažų, gali būti tabletėmis, gali būti bet kokie dažai, acto, žalelių vairių, pėtkirnės arba kito gabaliuko medžiagos, gali būti marlės, sūlas ir jau išvirto kiaušinio, nes dažome su puodeliu, galime virti ir puodę, kas kaip patogiau. Imame pėtkirnę kojinę arba marlę, įdedame į ją norimo žalelės, žalelių labai daug turim, kas prisirenka kokią nori, kiaušinį, jį įviniojame. Pagal galimybės, kažkokių žolyčių turi, galima su gėlytėm, lapeliais, grūdais, kaip tik leidžia fantazija. Kuo daugiau žolyčių, tuo intensyvesnis ornamentas. Labai svarbu stipriai suspausti pėtkirnėje, dėl to, kad jeigu bus per silpnai suspausta žolytė, jinai neatsispaus kiaušinėje. Apvyniojame kelis kartus. Su siūlu užrišame. Į karštą vandenį įmetame dažus, kokį tik norime spalvą. Palaukime, kol jinai ištirps, pamaišome. Gali užtrukti iki 2 minučių, gal trumpiau priklauso nuo dažų, jeigu miltelinai tai žymiai greičiau, tabletės biškį ilgiau. Ir merkime kiaušinį. Paliekame kokiam 5 minutytėm. Palaukus, pasižiūrime, ar jau pritraukia. Jeigu norite, kad spalva būtų intensyvesnė, galime įpilti maisto acto 9% ir truputį palaikyti. Jeigu ne, tai ir taip. Pasiimkime pirštinės ir žirkles. Nes biškis nusimato kaip vienogas, bet viskas įmanoma. Tu taip nusidažysi pirštus, bet nebijos, žinau, kad gali tarpėjų. Kaip kam patogiau. Jeigu dažote puodę, tai gali to pačią spalvą nudažyti labai daug, kadangi mes dažome tik puodelėje, tai turime vienos spalvos, pažiūrėsime, kaip mums išėjus. Vėliuką nukrepame pirkėmis arba puodės. Ir gražiai, gražiai išminiojame. Ir štai rezultatas. Žalelių galite daugiau pridėti. Svogūnų lukštų, paparčių, gėlyčių, įvairių, kuo daugiau žalelių, to įdomesnė spalva.